metus. Gėlių pasaulyje gėlės kuria džiaugsmą. Elektroninėje parduotuvėje baltijoslašas.lt įsigyk valymo bei higienos priemonių. Taip pat užsisakyk Baltijos Lašas paslaugas, langų, minkštų baldų, kiliminių dangų ir ofisų valymą. Daugiau informacijos internete baltijoslašas.lt arba telefonu 86 46 67 8888. Kainos ir kokybės santykis. baltijoslašas.lt. FM 99. Laida Darau verslą. Pasakoja apie verslininkus, kurie kuria, vysto, augina savo verslus. Kaip gimsta idėja sukurti verslą vienoje ar kitoje srityje. Kaip hobis arba išmoktas amatas tampa pragyvenimo šaltiniu. Pokalbiai su žmonėmis, kurie vysto naujas idėjas, bei kuria paslaugas ir naujus produktus. Sveiki, gyvi brangus FM 99 klausytojai. Studijoje prie mikrofono Eglė ir tikrai laikas mums pasikalbėti apie labai tokį gražų verslą, kuris Alytuje jau gerokai virš 20 metų, tikiuosi, klestina, kad veikia ir tikrai šauniai veikia, tai tuo net nebejoju ir pateikdama apsipirkti į Alvido verslą, tai matau. Ir labai smagu būna, kai atkeliauji ir pasilabini ir pažįsti veidus tuos ir nuolaidų kortelės atrodo net paduoti nereikia, nes jau žino, kad tikrai ją turi. Tai tas nedidelio miesto ilgai veikiantis verslas iš tiesų labai tokia didelė pridėtinė vertė, man atrodo, suteikia mūsų miestui ir kiekvienam iš mūsų. Na, o šiandien FM 99 studijoje vieši uždarosios akcinės bendrovės Alvido verslas pardavimų vadovė Ramunė Grušelioninė. Labai diena, Ramunė. Labai diena. Labai malonu matyti. Tai kiek ten tų metų Alvido verslai? Nu, jau nemažai. 26 šiemet. 26 ir taip. 26 metai Alytuje. Ne, biškai mažiau Alytuje, keliais metais tiksliai nepasakysiu, bet vis tiek virš 20 metų esame Alytuje. Tai va, aš ir galvoju. Pradžia tikrai buvo Prienuose. Tai va, ir dabar dar Prienuose. Taip, yra. Prienuose yra. Prienuose yra Alytuje. Tai atsimenu tikrai daug metų veikiančias kanceliarinių prekių parduotuvę esančią Alytuje, kur smagu užsukti, ateiti ir vis kažką įsigyti. Ir tikrai šiandien mes susitinkame dėl to, kad ateina mokslo metai, kad ir kaip norėtųsi, kad ta vasara nesibaigtų, bet ji baigėsi. Visai. Ar jaučiasi jau, Ramunė, kad mokslo metai jau mina ant kulnų? Ar jaučiasi ir pagal pardavimus? Jaučiasi, neskuba. Dauguma šįmet neskuba, ko gero įtakoja oras. Dar visi nori pasidžiaugti vasarą, bet pačius mažiausius labai nori apipirkti, tėveliai pasirūpinti. Pradžia jau yra. Sulaukiam daug klientų. Kaip ir visuomet, mažiausiai yra stropiausia, ar ne? Taip suprantu, kad tų žmonių, kurie įgyja, aprūpina savo vaikus ar globotinius, na žodžiu, kurie jau pasiruošia mokslo metams iš anksto, mažėjantis procentas, ar ne? Turbūt mažėjantis, bet čia aš manyčiau, kad labai teigiamas požiūris visų klientų, nes niekas niekur nedingsta. Mes esam dirbam visus ištisus metus. Ir visos krepšelis būna visus ištisus metus. Tai truputėlį gali prisidedam tuo ir prie tvarumu, kad neprisiperkam ir pamirštam, o kada reikia, ir tada nusiperkam. Tai manau, kad čia nieko blogo nėra tame. Iš tiesų tas ir kartų skirtumas yra, ar ne, kur šiek tiek vyresni, šiek tiek žmonės dar tikrai visi puikiai atsimename, kad jau artėjant rugsėjo pirmajai, stalčiai pilnutėliais, asmenių paskaičiuota maždaug metam į priekį, ir rašalo, ir parkerių, ir pieštukų, ir visko, kad tik neduok dienę pristiktų, ar ne, tai dabar visko yra iš tiesų ištisus metus ir tokių didelių kiekių nereikia. Bet visgi yra tokių žmonių, kurie mėgsta irgi metams. Mėgsta iš anksto prisipirkti, visiems metams netgi mėgsta, bet čia yra kiekvieno požiūrio reikalas ir kiekvienas kaip gali finansiškai. Bet mes tai siūlom tikrai niekur neskubėti ir nepasidaryti tragedijos rugsėjo pirmą. Pasidaryti šventę. Džiaugtis rugsėjo pirmą. Ai, nusipirksi tuos asvinukų dieną prieš mokyklą. Taip, ateisim po pamokų ir nusipirksim. Bet iš tiesų, turbūt, Ramunė, sutiksite, skiriasi, sakykime, abituriento arba na, vyresnės klasės moksleivio pirkinių krepšelis ir ėjimas į mokyklą, ar ne, ir sakykime, pradinuko ar prieš mokyklinuko. Tikrai tas visas krepšelis yra skiriasi. Net ir finansiškai turbūt yra nemenkas skirtumas. Taip, labai skiriasi.
mokosi, bet pradinukas turi labai daug visokių veiklų mokyklose. Pas juos labai plačiai ugdomi mažiukai ir yra labai skirtingi. Net ir pačios priemonės yra pradinukui skirtingas. Tiek parkeris, tiek žirkliai skiriasi. Tai, o 12-okų jau yra poreikis mažesnis visiškai mokyklose visų šitų priemonių. Mm-hmm. Tai ir finansiškai, ir apimtim tikrai skiriasi pirmokų. Va, jūs susiminėte apie parkerius. Aš klausytojams norėčiau šiek tiek papasakoti, gal Ramunė jūsų prašyti papasakoti iš ties. Dar prieš mūsų radio pokalbį taip šnekučiavomės ir užsiminėte, kad parkeriai gali tapti šiokiu tokiu iššūkiu, ypatingai, jeigu, sakykime, tai yra kažkur iš užsienio pargabenta ar dovana ar panašiai. Ar jūs galėtumėte šiek tiek papasakoti apie parkerius, ypatingai tiems jaunesniesiems, nes turbūt vis tiek vyresnių klasių ir jau tušinukais rašo visokiais kitokiais ten rašikliais, bet jaunesniems moksleiviams paprastai tikrai yra reikalingi parkeriai, kapsuliniai ir šaliniai. Iki pradinėse klasėse visada prašo mokytoja, kad rašytų vaikai parkeriais ir būtų su plunksna. Tai pats pirmasis parkeris gali būti kuris skirtas pirmokui. Tai tu jį paimsi tikslingai, tiksliai taip, ne kitai. Yra padarytos vietelės parkeryje paimti ir nepaimsi klaidingai jo. Tai va tuo skiriasi pirmokų parkeris nuo kitų parkerių. Tiesiog, kad fiziologiškai žmogus taip, išmoktų vaikutis laikyti taip, kaip reikia. Parkerį, jam padaryta vietelės parkeriui. Tuo skiriasi. O kiti parkeriai yra tradiciniai galima rinktis, yra parkeriai net ir su tušinuko galu. Tušinuko galas, bet dedasi kapsulį tradicinį, kaip į visus parkerius. Tai vyresniem leidžia jau tokio. Yra kelių firmų ir reikėtų nepamiršti mūsų lietuviams išvažiuojantiems į užsienį, nesusigundyti pirkt, nes yra iš tikrųjų parsiveža daug parkeriukų ir būna kapsulės netinka pas mus Lietuvoje. Reikia atkreipdėmėsi, kas dedasi į vidų. Aha, net ir toks niuansas, kad... Toks yra menkas niuansas. Darba galiu pasakyti, kad yra specialios kapsulės kairė rankė. Kuo jos skiriasi? Man teko matyti irgi, kad kairė rankėm, kodėl, kuo jos skiriasi? O ten paprastas dalykėlis, kapsuliai kaip kapsuliai, bet rašalas džiūsta daug greičiau negu tradicinės kapsulės. Kad neteptų ranką rašant, išdžiūsta labai labai greitai. Va, ir rašikliai kairė rankėms, taip, ir kapsulės taip pat kairė rankėms žmonėms rašyti ir vaikučiams taip pat priprasti taip. Prie... O, tai labai puiku. Tai kalbant apie parkerių žodžiu, atkreipti dėmesį, kad galima būtų paskui rašyti, kad gauti tas kapsulės ir Lietuvoje. Taip. O, žinot, aš savo patirtim galiu pasidalinti, kad pati auginu du vaikus ir jie labai skirtingi. Tai jeigu vienam vaikui, sakykime, vieno parkerio užtenka tikrai mokslo metams vieniems puikiausiai, tai kitas mano vaikas tiesiog vos ne savaitį parkerį, savaitį ir ne dėl to, kad jis būtų nekokybiškas, bet kažkaip vat, sulinksta, tai sulūšta, tai panašiai va, buvo tokie dalykai. Tai galima iš ties atėjus pasitarti, kokį gal tvirtesnį ir kokį čia parkerį išrinkti, nes vat, yra tokia bėdelė, vaikai labai skirtingi. Taip, čia yra vaikai labai skirtingi ir čia jau nieko nepadarysim ir parkerio neišrinksim, nes parkeris nemėgsta būt numestas, jeigu jisai nukrito nuo rašomojo stalo, jis gali lieti, gali užsilenkti plunksną. Ir viskas parkeris jau netinkamas jis yra. Ir reikia naujo. Tiesiog labai sudėtinga gal patiem ir vaikam, reikėtų ant tų vaikų pykti, nes judesys didelis mokyklose. Kartais net ne vaikas pats kaltas dėl to parkerio nukritimo. Nu, tiesiog vieniem pavyksta išsaugot, kitiem ne. Ir viskas. Ir nereikia čia ieškoti nieko mandro. O kaip su kuprinėm, Ramunė? Tikrai tos kuprinės ypatingai mažų vaikų atrodo pakeli tą kuprinę, tai sveria vos ne kaip tas vaikas atrodo iš tiesų. Sunku, daug nešiotis reikia į mokyklą, visokių reikmenų. Ar svarbu atkreipti dėmesį, kokią kuprinę perki ir kokią kuprinę išrinki vaikui? Taip, svarbu būtinai. Pradinukai svarbu, kad būtų pati kuprinė nesunki. Turėtų būti iki kilogramų kuprinė. Tada turėtų būti nugarėlė kieta ir pati kuprinės apačia kieta. Petnešus atkreipti dėmesį, kad jos būtų paminkštintos ir plačios. Ir aišku, atkreipti dėmesį reikia būtinai į kuprinės atsegimą, nes kitas į vaikam neišeina atsekti kuprinės. Kad būtų patogus atsegimas kuprinės. Ir dydis tai kas be ko, nes kitą kartą matai, kad didesniai kupriniai ne vaikutis. Tai tikrai nereikia tokių didelių. Nu tiesiog reikia
ne į grožį pažiūrėti, kas dabar labai madoji yra pažiūrėti į grožį daugiau žiūrimą, bet turėtų atkreipdėmėsi į tėvai ir į kitus dalykus, nes reiks nešioti ir nugaryti, kad būtų tiesi. Mm-hmm, tiesiog sveikatą saugant vaikų, nes vis tiek pradinukai dar tie stropieji dažniausiai vaikai, kurie nešioja ant abiejų petukų, ar ne, kur vyresniems jau turbūt atsiranda toks niuansas, ai, gal čia ne taip gal stilinga, ar ne? Nepavyksta jau šitas dalykas ant abiejų pečių. Mm-hmm. Bet taip reikėtų pagal viską kuprinę nešioti. Mm-hmm, saugant stuburą ir apskritai visą savo... Save saugojant. Mm-hmm. Mm-hmm. Kas, Ramune, kaip jūs matytumėte, yra svarbiausia krepšelį turėti? Ar ateina tėvai ir vaikai su kažkokiais sąrašais? Ar tiesiog ateina ir klausia, ką jūs patartumėte, ką nupirkti vaikui, sakykim, pačiai pradžiai mokslo metų tas svarbiausias krepšelis? Nu, mūsų pardavėjos jau dirba ne vienerius metus, mm-hmm. tai daug maž žino, kas įeina į tą krepšelį, bet kiekviena mokytoja sudaro savo sąrašą pagal savo numatytus darbus mokslo metuose. Bet pagrindą tai žinome ir patariame. Ir taip va ir surenkam krepšelį. Mm-hmm. Pagal poreikį. Gal kartais klientas kažką jau turi pats. Tai neįma. O taip mes maždaug žinom visada krepšelį, kas įeina. Mm-hmm. Ir kalbant apie tuos krepšelius, tai ar renkantis tą krepšelį, ateinant apsipirkti, ar jaučiasi, sakykime, kad vaikam irgi tai yra įdomu, ar tai daugiau tėvam, sakykime, atsakomybė ir darbas, nes Alvydo verslo kanceliarinių prekių parduotuvėje, tai aš pati kažkaip labai mėgstu ten lapų skirtingų spalvotų visokiausių, nebūtina pirkti visą pakuotę, kur jau sudėtų, tu gali atsirinkti visokių, kokių tik tai nori, nuo storiausių iki ploniausių, ir spalvų, ir pieštukų, ir teptukų, ir sasvinukų, ir piešinėlių, ir visko, ir tas apsipirkimas toks malonus, toks smagus, bet kitą kartą pagalvoju, ar čia toks pačiai iš vaikystės likęs smagumas, ar iš tiesų tai vaikams yra malonu, kaip jūs matot? Nu, gal daugiau tėveliam, žinokite, smagu, nes tėveliai neturėja tokių parduotuvių ir tėveliam reikia visko ir norisi supirkti geriausia ir daug norisi tėveliam pripirkti. O vaikam, nu, jiem pradžia, jiem pažinti su tom visom prekim, jie nežino, ką jie veiks su tom prekim, ką darys, tai jie ne tiek iniciatyvos rodo. Įvairių klientų, tarp vaikų, turint žinokau, kad tikrai yra ir kuriem įdomu ir patinka. Nepatinka. O kaip jūs patartumėt ir kaip šios ryties specialistė, ar, sakykime, tėvam užkurti tą ugnelę, kad va, einam, pažiūrėjo, kokie sasvinukai. Ar tai galėtų šiek tiek gal net ir įvesti tokio žaismingumo tokio į mokslo metų pradžią, gal nebūtinai pirmokai, gal antrokai, trečiokai, vaikai, kurie gal jau kai žino, kas tai yra, gal kitą kartą ir upo tokio neturėti į mokslo metus pradėti. Ar tai galėtų natapti tokiu smagiu tokiu momentu apsipirkimo? Net ir smagiau mokytis gal iš tų gražių priemonių naudojant jas. Taip, tik tai va kartais mes suaugę nesugebam leisti vaikam pasirinkt, nes vis tiek tėveliam norisi matau brangesnis, jam gal gražesnis, norėtųsi tą nupirkto, vaikas įsirenka paprastą parkerėlį, kur jam gražus ir jisai norėtų to, nu tėvai nesako, ne, dabar perkam geresnį, tik va gal vaikam reikia leisti, ką atėjus pasirinkti, kas jam gražu, kas patinka. Iš to jis ir išmoks įsirinkti prekes ir kitas, ne tik mokyklinės prekes. Beje, kalbant apie kitas prekes, ne tik mokyklinės, iš tiesų mokslo metai prasideda ne tik švietimo įstaigose, mokyklose, ar ne, prieš mokyklinukai keliauja, bet nauji mokslo metai prasideda ir kitose įstaigose, pavyzdžiui, muzikos mokykla, kur reikia visokiausių natų sąsvinių, ar ne, dailės mokykla, kur reikia daugybės priemonių ir apskritai ir kanceliarija tokia visa, man atrodo, suaktyvėja rugsėjo mėnesį, nes ir tiems patiems mokytojams visokiausių priemonių reikia. Tai ar jūsų kanceliarinėse parduotuvėse, kuriuose jūs dirbate, galima rasti štai ir tokių būtent priemonių ne tik mokyklai prieš mokyklinukam ar darželinukam, tarp kitko irgi prasideda, jiems tai labai daug visko reikia? Taip, tai mes prekiaujame ne tik kanceliarinėmis prekėmis, ne tik mokyklinėmis, kurios sudaro ir rašymų, ir piešimų, ir kuprinis, ir pienalai prekės, bet taip pat turim ir visokiem darbeliam prekių, kurios skirtos daugiau darželio vaikučiams arba praradinėmis klasėmis. Mhm. Taip pat turim dailės, didelį asortimentą prekių, tai dailės mokyklos mokiniams. Tai yra visokiai įvairūs dažai, teptukai,
mentelės, paletės, visokie skiedikliai. Taip pat mes kviečiam ir įmonės užsukti pas mus, ne tik vaikučius. Ir įmonės kviečiam užsukti, kanceliarinę prekių apsipirkti, švaros, higienos prekių. Nu, o laisvai minutėjai galim pasiūlyti ir kavos ir arbatos nusipirkti. Ir kavos ir arbatos, ir beje rankdarbiams visokiausių tokių karoliukų, visokių tokių dalykų, kur tikrai ateinant net ir naujiems mokslo metams apsipirkti reikalingų reikmenų, kažkaip pro tuos skirelius praeiti sudėtinga, nes tikrai malonu, labai malonu. Labai girdėti. Daug smagių tokių gražių dalykų, kurie padeda ne tik kūrybiškumą lavinti, bet ir smulkėje motoriką rankų, kas irgi yra labai labai svarbu ir irgi netgi mokslui padeda įsilieti labiau net ir į mokslą vaikams, tą smulkioji motoriką ir tobulėti. Tai aš negaliu jūsų nepaklausti, iš tiesų, Ramunė, jūs taikote net ir tikrai dideles nuolaidas parduotuvėse artėjant mokslo metams, tai tiems, kuriems reikėtų, arba tikrai norisi, o kas neatsisakys sutaupyti, ar ne? Ypatingai kiti krepšeliai didesni. Kokios nuolaidos yra taikomos, jeigu galima būtų pasmalsauti? Šiuo metu taikoma iki 40% tam tikriem produktam. Taip. O mes turim nuolaidų kortelę, kuri galioja ištisus metus ir kviečiame pasinaudoti klientus ir įsigyti ją ir ateit ir gauti kiekvieną dieną nuolaidą. Kas labai malonu yra iš tiesų. Kas iš tiesų, kur yra Alvydo verslo kanceliarinių prekių parduotuvės, priminkite mums. Alvydo verslo parduotuvės yra Alytuje, naujoje 8A, Žavintų prekybos centre ir Prienuose Vytauto 14. Tai va, tai tikrai galima dar suspėti apsipirkti ir prieš naujus mokslo metus, ir visus metus taip, pasipildyti. Taip, mes laukiam visus metus jūsų. Aš jūsų, Ramunė, žinokit, negaliu nepaprašyti kažkokiu palinkėjimu pasidalinti. Tiems žmonėms, kurie leisis į naujus mokslo metus, galbūt bus pirmas atidarymas mokyklos durų, kad tiesiog pasidalinti kažkokiu linkėjimu rugsėjo pirmai, antrai šiais metais. Aš tai tiesiog sakyčiau pasidžiaugti pačias šventę, o pačiu apsipirkimu, tai galima supaprastinti per kelias dienas, per mėnesį, neskubant, atsipalaiduoti, nes labai mes iš to pasidarom kartais savo didelį krūvį bereikalingą. Tai niekur nedings Alvydo verslas, gyvuoja pakol kas ir dirbsim visus metus. Tiesiog ramiai sutiktų. Pasimėgauti rugsėjo pirmąją, kad tai būtų šventė, o ne vargas, kad kažko dar neturiu guašo, nenupirkau. Čia jau ne problema šiais laikais. Iš tiesų, ačiū šiandien, Ramunė, kad apsilankėte, buvo labai malonu jūs pamatyti. Ir kadangi tas vyksta pasiruošimas mokslo metams tikrai ilgesnį laiką, tai linkiu ir pačiai, ir visam kolektyvui gražaus rugsėjo, to gero šurmulio kanceliarinėse parduotuvėse, kad tikrai ateidami apsipirkti jaunimas, vaikai, tėveliai, na tikrai džiaugtųsi tuo, kad pasimėgautų tuo ir jums taip pat gražaus rugsėjo ir gero verslo. Ačiū, aš dar noriu padėkoti mūsų pastoviem klientam už lojalumą ir ačiū, kurie ateina. Ačiū ir jūs, kad pakvietėt. Ačiū, iki malonaus. Ačiū. Jums, mėly klausytojai, priminsiu, mes kalbėjome su Alvydo verslo pardavimų vadove Ramune Grušelioniene. Laida Darau verslą. Kviečiame verslininkus bendradarbiauti. Reklamuokitės radijo stoties FM99 socialiniuose tinkluose. Svajojate apie sėkmę versle, kuri viršytų jūsų lūkesčius? Pasidalinkite savo verslo idėją laidoje Kuriu verslą su mūsų krašto žmonėmis. Susisiekite reklama@fm99.lt ir didinkite savo prekės ženklo žinomumą. Reklama. Skambutis keičiantis kasdienybę. Mėly senjorai, atraskite savo pašnekovą ir reguliarius pokalbius telefonu. Registruokitės nemokamu telefonu 8-800-820, nes gera, kai yra ko laukti. Sidabrinė linija 8-800.